Na, trumpas komentaras. Kaip jau matau, kokia keterą, visą laiką noris va taip va viršų ir varyt. Kodėl tai darau? Nu, lemba, tai todėl, kad dar turi jėgų. O kai būsiu senas pensininkas, gulėsiu taip pat kaip tie vokiečiai pležė. Tingėsiu, nieko nedarysiu. O dabar don't stop wondering, kai sako. Iki.